Audrius Bačiulis. Algis Ravanauskas. Atrodo, jis Sidlikutė. Kaip ridikas ir spinduliuoja sveikata ir švarumu ir gerai. Jo, ir dabar bėgsiu ranką, du suplaut po to, kai tu stempas įsveikinau. Aš rankas laikiau prieš tai katino kailyje. Jis dezinfekuoja. Pas jis suvalgo. Jo, dezinfekantas. Sveiki, sveiki, gerbėjim patronai. Tikimės, kad sveiki visi esat ir busit sveiki. Šiandien laidoje temas matot? Na, ir jos, aišku, nesikeičia nuo praeito kartu iš esmės, kadangi virusas jisai... Nesikeičia. Nesikeičia ir dėja užgožia viską. Bet, žinai, ot, iš esmės, ot, tema yra tokia, iš tikrųjų tas virusas baisus, kaip jį mums piešia. Nes kasdien pasaulyje daugėja mokslininkų. Beje, pažymėtinas dalykas, kad nemaža dalis jau būna tų, kurie būna neseniai pasitraukę iš aukštų postų ir, tai yra, ir jie gali laisvai kalbėti. Nes at, Vokietijoje visai ant dienų išmetė iš pareigų aukštą mokslininką, kuris turi, reiškia, neskim taip, nebesisteminę nuomonę apie virusą. Čia buvo toksai dalykas, kadangi iš tikrųjų jau yra susiformavusi šitas standartinis požiūris, kad tai yra globalinė katastrofa, maždaug vos ne maras atėjo. Visas pasaulis darosi užrakintas, lockdownas, mes patys žinom, kas ir pas mus, na tiesa, dar gyvų gatvės yra, tačiau visokai žmonės kelia nuotraukas iš Italijos, iš Belgijos, iš Paryžiaus, kur tenai policija gaudo, Indijoje, tai iš vis gatvėm važinėja policininkai su lasdom ir lupa tuos, kurie... Jie vaikšto, jie lupa tuos, kurie važinėja ant... Ne, tai važiuoja ant motorolerio, vienas policininkas vairuoja, kitas su lasda ir muša kitus, kurie važiuoja su motoroleriu per užpakalį, bet tie, kurie neturi teisės važinėti. Mhm. Pas mus tai tik tai Verygas su šauliais patruliuoja. Ir dėlas du neturi, nors kaip prisimeni, kokius atvežė ir ką jie išdarinėjo šitie, tai, na, tai va, ten vienas iš šaulių pasidalino savo įspūdžiais, sako, tu įlipai autobusą, na, šitų atvežamų į karantinui. Mhm. Jis sako, laba diena, sako, jie man draugiškai, eik tu, ne. Tai ką sako, nu, ot, nu nieks nedavė supranti šauliam teisės įrident ašarinę granatą, žinai, mhm. tokioje situacijoje. Čia, vat, kai sakau. Lažbenga. Žinai, mes pamatėm, kad tie politikai, kurie mums ilgai žadėjo, kad mes padarysim viską, kad lietuviai grįžtų į tėvynę, tiesą sakant, bereikalo žadėjo, nes kai lietuviai pradėjo grįžti į tėvynę, tai mes iškart supratom, kodėl protingas Bačiulis ir nemažiau protingas Užkalnis dar prieš daugelį metų sakė, kad emigracija tai yra Dievo ir Europos Sąjungos dovana Lietuvai. Aš sutinku, bet man tai apskritai nesuvokiama, kodėl sakoma, kad jie grįžta. Ką jie čia masinis kelimasis atgal yra emigrantų, jie tiesiog atvažiuoja pas mačiutę arba grįžta iš slidinėjimo. Ne, tai, žinai, sakym taip, dalis tų, kurie išsigando Britanijoje ir lockdown, ir tų, kurie prarado darbus, pagalvojo, aha, jeigu mus praskraidina ir dar apgyvendina Lietuvoje, tai kodėl ne? Tas pat, tarp jų šitų, jiem duok galimybę pasiurbti iš valstybės, jie tą dalyką padarys, kadangi tai yra kolchoznikų palikuonis, o kolchoznikas ką žinojo, kad svarbiausia institucija kolchozo tai buvo sandėlis kolūkio. Mhm. Į kurį buvo galima nuėti ir pasiimti. Ir kaptoršikas, kuriam galima duoti keletą rublių ir gauti oi, daug pašarų. Arba butelių. Niekas už rublius ir butelius kolchozo reikalų netvarkė su ponų sandėlininku. Su ponų sandėlininku buvo atsilyginama sunkvežimiais, aparimais, darbais. Taip. Aš tą dalyką labai gerai žinau, kadangi... Nes buvai sandėlininkas. Aš nebuvo kaimynas, senelio kaimynas, nes senelis šiaip kolchozoje stojo, bet kaimynas buvo kolchoze ir jis buvo sandėlininkas. Aha. Tai buvo antras žmogus. Dievas, po pirmininko. Po pirmininko pirmas žmogus. Aha. Ir tenai, kadangi kaimynas visados užgimė geriau, ypač geras kaimynas, tai klausimus ten suveš šieną, apakėtą partų, koj, Antano paprašė, Antanas pašaukai, ten Jozuk Petriuk, nagi čia greitai. Ir padaro. Gerai, nukrypom į šoną. Mhm. Bet jūs tam prie to, virusas iš tikrųjų užrakino pasaulį, užrakino ekonomiką ir dabar visi spėlioja, kiek ta ekonomika kris 10, 15, 20%. Bet žiūrėk, kodėl mes to viruso bijom? Nu, tai, jeigu taip iš esmės pagalvojus. Ar mes bijom jo todėl, kad jisai kaip teigiama yra lipnesnis, tai yra jisai lengviau prilimpa prie žmogaus dėl savo ten ypatumų. Mhm. Na, nu... Nu, lipnesnis, tai lipnesnis ką? Ką jisai daro? Mes viruso bijom todėl, kad mums pasakė, jog jisai žudo.
Ir teoriškai, kai mums kasdieną žiniasklaida veda tą skaitliuką sukasi, kiek čia apsikrėtusių, kiek tenai numirusių, kiek dar kažko, tai žinai, nu visi žmonės žiūri, siaubisi ir bijo. Iš tikrųjų bijo. Aš jau net pradėjau pastebėti, kad, nu, iš tikrųjų taip praeini koridorių sustatyti tie maišeliai, žinai, kur Barbora atvežė, tai aš juos taip pasistengiu kaip metro atstumų apeiti, nes, a, jeigu ten ant jų nutupė, žinai, pakeliui, virusiukas tas. Čia, iš tikrųjų, tai psichozė žmonėms gali sukelti. Iš tikrųjų, žinai, nes tai yra ypatinga būsena. Bet jeigu tu pradedi aiškintis, na, vis tiek galvoji, kad jeigu tas mirusas yra žudikas, tai turi būti pasaulyje padaugėję mirčių. Mhm. Na, aš pradėjau čia prieš kelias dienas, tiesiog man pasidarė įdomu, kiek padidėjo mirčių dėl šito viruso. Mhm. Aš pradžiu, aš ten ieškojau, kiek ten įmirusių nuo pneumonijos, kiek dar kažkur tai, na, daug nisau, galiausiai yra toksai Euromomo, tai yra institutas, kuris iš tikrųjų būtent užsiiminėja mirčių statistiką europinę ir, nu, ten išsame labai. Ir jie deda lentelę mirčių stabiliai savo, kiek pasaulyje pamečiui miršta. Nu, ir žiūrim į tą lentelę. Tai vat, jūs irgi mato tą lentelę savo ekrane. Va ta raudona juosta, kur aš nubraukiau, dešinėje pusėje lentelės, tai yra tas laiko tarpas, kuriame Europoje siaučia koronos virusas. Ir jūs labai gerai matot, kad, tiesą sakant, jokio mirtingumo padidėjimo, čia yra surikiuota pagal amžiaus grupės toje lentelėje. Nesi, mato. O jeigu dar įdėmę pasižiūrim, tai periodas, pavyzdžiui, 16 metų gruodis, kada buvo akivaizdžiai labai gripo antskridis Europoje, duoda labai stiprų piką mirčių. Lygiai taip pat ir 17-18 metų tarpas, kada buvo gripo epidemija, taip pat duoda daug didesnį mirčių piką, negu tai, kas vyksta dabar. Tvarkoj, tarkim, galbūt čia ne visą Europą palėtė, tada einam mes pasižiūrėti konkrečiai Italiją, Ispaniją, kur labiausiai mirštas. Tai matot, viršutinė juosta Italija, žemutinė Ispanija. Žiūrim įdėmiai. Taip, Ispanijoje matosi, Ispanijoje matosi kritimas, Italijoje taip, yra padidėjimas, matosi. Tačiau tas padidėjimas vis tiek yra mažesnis negu 16 metų gripo periodas. Taip sakant... Tai yra natūra fluktuacija. Taip, ne, tai vat, užeina... Vat, mes matom didesnių pikų. Taip, tai būtent, kad anksčiau buvo daug didesnių mirčių pikų Europoje. Ir jokių panikų nebuvo, niekas Europos nebuvo užrakinę. O čia būtent epidemijos, kaip užeidavo. Tai tie visi tie specialūs gripai, kaip aš vis jų pavadinimu nesimenu. Iš kart kyla paprastas klausimas, tai gal per anksti dar tikėtis? Taip, teisingai, tas klausimas net tavo vienam kyla, tas pats Euromomo virš tos lentelės rašo. Kad vat štai daugelis jūsų klausia, nuo kur tos mirtis, tai mes norim atkreipti dėmesį, kad nors nesimato padidėjimo, tačiau suregistravimo vėluojama ar galbūt vėliau parodys. Na, paprasčiau, štenkant ir vartimasis iš gaidžio. Nes iš tikrųjų nefiksuoja šito dalyko tvarkoje. Einam grinai į pačią Italiją. Čia aš tai matau šią lentelę. 20 metų raudona juosta, tai žmonės vyresni 65 metų. Tai yra būtent tie, kuriuos ir atakuoja koronavirusas labiausiai. Taip, iš tikrųjų, tarp jų yra padidėjimas ir galimas dalykas, jisai pasieks ankstesnius, pavyzdžiui, 18 ar 16 metų mirtingumo rodiklius, tačiau tik tai galbūt pasieks. Tai yra anksčiau mirtingumas šitoje amžiaus grupėje Italijoje taip pat buvo mažesnis. Buvo tradiesnis, atsiprašau, negu dabar. Ir iš esmės, visi mokslininkai, dabar ne vien mokslininkai, kelia savo klausimą, o tai kodėl Italija? Kodėl Italijoje mirštama daugiau, kodėl iš tikrųjų, tarkim, Milano aglomeratas, tai yra, nu, šiaurės Italija, Lombardija,